O dabar išpildom 3 karaliaus norus. Prenumeruojam, sekam ir spaudžiam patinka. Gerai, Lauren Severn. The real reason will freeze to death this winter. Įmetėm, atrodo, šitą į Destiny subredditą ir parašė Lauren Severn, fearmongerina vėl. Aš parašiau komentarą, blet, nežinau, seni. Kainos čia pas mus elektros 4 kartus pabrango. Nežinau, ar tikrai čia fearmongerinimas. Čia, aišku, jinai kalba apie Ameriką. Turbūt, jinai Australijoje gyvena dabar. I don't fucking know. Kur jinai dabar gyvena? Ar jie iš Australijos užbanino? Langley, Canada. Ne, dabar back to Canada. In Canada, I guess. I don't know. Nesvarbu. Sorry, I mean special operation. I gotta get the... Let's have a chat about Putin's price hike. Since the Russian invasion of Ukraine... Oh, sorry, I mean special operation. I gotta get those rubles in my account. Am I right, guys? I kid, of course. But really, the war is all we've heard about from the media as to why gas prices began spiraling back in February. It's just been Russia, Russia, Russia. And I mean, it makes sense. Russian oil... By the way, Lauren Severn, kas nežino, jinai tokia gan pagarsėjus right-wingerė, žinai, republikonė Amerikos. Paskutiniu metu išleido savo ten tokį kaip manifesto irgi, kur realiai apšiko visą tą right, nu ne visą right, bet tipo daug ten žmonių, ten Milo Yiannopoulos, ten visus ten įvairius, su kuriais susidūrė gyvenime. Bet kaip būtų, tai čia kontekstas toks ir aš girdėjau kažką, rumblings girdėjau kažką, kad republikonai turi dabar naratyvą, kad ne Putinas čia iš tikro kaltas, o Amerika kalta. Ir po kažkiek laiko, man atrodo, vakar, po kažkiek laiko, kai pirmą kartą apie tai išgirdau, vakar ar užvakar, skaičiau, kad Putinas kaltina Ameriką dabar irgi dėl tų kainų, tipo pakilimo. Tai, jo, I don't know, aš nesigilinau labai tą temą, tai, bet I guess čia jinai gal apie tą patį mėgin šnekėti, I don't know. Oil and gas gets cut off from Europe, sending prices rising across the globe due to the market reaction, and you can even match the dramatic uptick directly to the invasion by day. And boy, oh boy, we really are in a serious energy crisis right now that undoubtedly kicked into high gear in February. Aš turiu energijos, blėt, kiek galiu tau kartoti, energy crisis, pati tu, blėt, energy crisis. Eina apie elektrą, never mind, atsiprašau, nes čia kauju gerai, sick joke'as buvo gerai. Taip, kad blogai sakyti, kad Putinas kaltina sankcijas. Tipo, čia dėl to. First it was the gas prices and amazing joke. Vis tiek geresnis negu ten tos panos joke'as, kai jinai hot ir sexy gerai. Stuff you put in your car, not the stuff you use to heat your home, but you know, that has also started going up as well, along with electricity. So what is our winter about to freaking look like? And what actually caused this whole mess? Pletas, jūsų, gerai, nebesakysiu bairių, nes blogiau net... Tas pity laugh yra blogiau netgi negu... Karoči, gerai, shut the fuck up. Is it really Mr. Putin behind everything? Not too sure about that one, but we'll get right into it all after a huge thank you to this channel's wonderful sponsor. Taip ir gyvensim. So, Raintime. Jo, paklodėm su žvakių šviesoj. Streamas irgi nebestreaminsiu, o per radiją transliuosiu. Tai kad elektros taupyti įsijungsit radiją, įsijungsit banga šem9.9, žinai, .šem9. Ir ten Karalius šnekės. Sponsor Noble Gold. Now, the Bank of America has just lowered its 2022 forecast for the S&P 500 by a whopping 900 points to 3,600, saying we are headed for a recession this year and that the new year-end target is the lowest on the street. This is not good news for those of you stuck in equities or anything tied to the stock markets. I know thousands of people have put their trust in Noble Gold to prevent losing money in the financial storm that is brewing. Noble Gold was recently voted the #1... Pala sekundę, taip veikia? Iš kur tu tą žinai ir kodėl tu tą žinai ir kaip tai veikia? Aš galiu transliuotoje... Aš galiu transliuotoje tą nusipirkti ir transliuoti tiesiog. Būti radio piratu ir visi, kas esat šalia mano namų, galės radiją įsijungti. One gold company in the country Tada aš esu minusas by Consumer Affairs. Let, pala, auksas taigi toliau kyla. Gold, graph.
Galvoju, kad auksas toliau kyla. Nu, gal čia tipo laikinai biškai dabar ir pažemėjo, bet kiek aš žinau, auksas tipo toliau kylo. Kas čia per svetainė? Čia yra metų. Nu, jūs gal ne viskam matys. Jūs gal vos biškiu, kad čia dabar pakrito, bet overall tai jisai belenkiek kilo ir kyla toliau 10 metų. Vat, nu, tipo, zaibys yra auksą turėti. Yra radio bangos, kurios yra privačios ir jeigu tu transliuoji bangoje, kuri nėra vieša, greit sulauksi svečių. I disagree, gerai. Keltis į Kauną, net ne į Kauną, o turėtum... Kiek mano receiveris, jeigu tai yra transliuotojas, kiek jisai transliuotų 100 kokį metrų, duok dievę, tai čia turėtum labai netoli palapinę įsirengti. And you can get on board with them by calling their expert team today. Not a call center, not scripted responses, but just real people with honest options for you. And by the way... I can't help myself. Man dabar įdomu yra. Radio... transmitter distance. Nuo 30 iki 100 metrų. Being low-powered, mostly transmitters typically have a short range. Nuo 30 iki 100 metrų. Daugmaž vidurkis. Yep. They are giving away a beautiful 1/10 ounce gold American Eagle proof coin. Palatik, kuom Starlinkas padėtų? Mes čia mėginam elektros sutaupyti, todėl radijus naudosim. Every qualifying IRA or 401k rollover this month. You can't go wrong with Noble Gold. Call the team now at 877-6... Čia Lauren šilina gold investicijas? Okay. goldinvestments.com. The West, and more specifically Europe, is really not going to have a fun winter this year. In France, Macron declared that they would have to engage in energy sobriety, while over in Germany, landlords are getting ready to throttle heating to their customers, with Deutsche Bank recommending they go back to chopping trees and warming up their houses with wood. At the end of August, Ursula von der Leyen, the president of the European Commission, declared that the EU electricity market was no longer functioning, and stories abounded of homeowners hit with incredibly high prices and businesses having to shut down due to the crippling costs. My mom owns a small cafe in Leicester. Her electricity bill has just jumped from $12,000 a year to $64K a year. She is working out her options, but more than likely she will be forced to close. Arrived at work tonight to be told we might have to shut the shop. Last week, the electric bill came in 10 times the usual cost. The gas came in and it's gone from £900 to $10,000. It's a small family-run business here since 1982. Shutting would be tragic. Pubs closure warning. My energy bill went to £35,000 from $13,000. Well, damn, I guess those libs were right to be going on about Russia, Russia, Russia all the time, right? Wait, hold up. Can I get a fact check on that one? Actually, liberal, I've got to rate this one only half true. The energy crisis we're seeing today is not because of... Pala, čia... Tu pavadinai savo video The Real Reason. Viską patiki, kad čia jau vos ne konspiracija bus ir tada fact check darai. It's only half true. Ir geriausia, ką tu gali pasakyti, pusiau teisybė. Nu, okay, seni, Jesus Christ. Kam tiek? Russia was just the catalyst that accelerated the already ticking time bomb of energy supply across the West and really Europe in particular. So what really is the long-term systemic cause to this all? Well, it's a little bit complicated, but to put it simply, it's those gosh darn hippies at it again. The climate activists, the carbon crusaders, the earth defenders, the Green New Deal. Really, since the 1990s, when neoliberals like Tony Blair started taking power, the hip new cool thing was climate change. Al Gore basically ran his 2000 presidential campaign on the idea that we would all be dead in 20 years. Glaciers destroyed. New York flooded.
famine all across the world. I don't know about you, but I think I might still be alive. Not sure though, maybe I've got my brain hooked up to a super realistic VR device. Nu, visi nesam dead, bet manau labai aiškiai dabar rezultatas matos, apie ką Elas Goras gal šnekėjo su visais potviniais, sausrom ir pirmą kartą žmonijos istorijai vykstančiais tais visais klimato eventais. Made by Elon Bet Musk, dar or visi this could nemirėm, be sure. hell. I actually think about that often. Either way, it still feels like the planet hasn't exploded just yet. But regardless of the true course of events, they certainly thought we would be in a much worse situation on the planetary scale today. So what do you do when faced with an incoming global catastrophe that hasn't quite materialized yet? Well, it's obvious, isn't it? You make your own by setting off a massive fuck up in your energy supply that's going to cause a catastrophe anyways. Only when you're out of office and nobody can blame you for the horrible consequences of your decisions. Let's use the UK as an example, because I think they're far and beyond the worst when it comes to this whole failed green energy revolution. In 2008, Britain became the first country to commit itself legally to hit its CO2 reduction targets, meaning that the country's Department of Energy had two rather conflicting goals: to both reduce carbon and to ensure the country still had enough energy to function. So of course, they simply ignored the second half of that and decided to go all in on the eco-nonsense. Wind farms were thrown up all across the country, funded by a tax on heavy-duty fuels. Energy prices for heavy industry then rose 91% faster than the Western European average in the last decade, at the same time as coal, oil, and gas electricity generation across the country was cut by 94%, 66%, and 33% respectively. And I'm sure you're wondering while listening to this, why wouldn't these people be concerned about completely cutting your supply for energy and then not actually replacing it with anything? Well, that's because the people responsible for telling the government it was all going to be okay simply just made up the numbers. British civil servants last year, when instructed to think up how the country could be carbon-free by 2035, came up with the figures by imagining what technology would make this possible, inputting that into a computer, and then writing down whatever it spat out. The Climate Change Committee, an independent organization which was created by the 2008 Act, was able to estimate that the UK could run on wind power by assuming that windless days would drop by 2,000%. Despite scientists predicting that they would actually increase. Nobody has been fired for this. The British government is totally asleep at the wheel. Start fracking and using natural gas, which doesn't require transportation or reliance on another country? Absolutely not. Gerai, Lauren. Jinai naudoja šaltinį The Telegraph. Aš jį patikrinau dabar iš karto. Štai jo šaltinis. Daily Telegraph UK. Tai yra labai right-wingerių šaltinis. Factual reporting tragiškas. Fracking. Čia ta technika, kur kasasi žemė ir ten su chemikalų būdu kažkokių tenais išgauna oil ir tada replace, atrodo kažkaip taip ten. Aš nežinau tiksliai tas, bet tas būdas išgauti. Okay, never mind. Bet jo, čia yra jo šaltinis, by the way. Net zero target relies on rise in windy days. The disclosure prompts questions over the accuracy of the CCC's claims about the feasibility of meeting net zero by 2050. Jep. Jo, frakinimas, tragedija yra. Bet jo, tas šaltinis yra tiesiog god awful. Actually god awful. Labai šališkas, faktiškai neteisingas. Ir jinai jo remiasi. Remiasi arba kad debunkintų kažką, arba, tiesiog jį naudoja. Ir todėl aš niekad ten labai ir netikėčiau, ką Lauren Severn fucking turi pasakyti, nes ką naudoja kokį šaltinį. By assuming that windless days would drop by 2,000%, despite scientists predicting that they would actually increase. Nobody has been fired for this. The British government is totally asleep at the wheel. Start fracking and using natural gas, which doesn't require transportation or reliance on another country? Absolutely not. The locals won't have it. Nope. Gali bet kurį naudot. Jų business yra būti patikimais, tokiais tikrintojais. Yra daug tokių, kur tikrina naujienų šaltinius.
kai tu turi ir patikėk, jeigu kažkas turėtų kažkokį neteisingai vertinimą, labai greitai būtų exposinti kitų konkurentų, kaip matot jūs šališkai. Tu gali atsidaryti, gali įsijungti, paskaityti visą informaciją. Aš esu apie tai daręs video atskirą. Kur yra jo linkas? Man atrodo, aš turėčiau turėti... Ai, blet, aš išėmiau dažnai užduodamų klausimų linkas. O yra komanda? Blet, ne, šita komanda ne tas video. Blet. Kaip pasirinkti... Karalius, kaip pasirinkti... Ar aš rasiu tą video dabar? Naujienų... Šaltinius. Vakarinius pasikalbėjimus meta, kaip atsirinkti naujienų šaltinius, bet aš padaręs atskirą video. Kaip tikrinti informaciją? Kokią aš tą video padariau? I don't fucking remember. Na, aš turiu savo tiesiog atsidaryti, man atrodo, ir tai bus greičiau rasti. Aš turėjau komandą, bet aš ją, man atrodo, išėmiau, nes aš labai daug komandų išėmiau, kai tvarkiau streamų biškai. To aš rasiu, to ir rasiu ir tada atsakysiu, I guess. Radau iš karto. Numesiu dar ir į šitą video. Atsirinkimą. Daug žmonių, čia yra video. Iškarpa iš pasikalbėjimo, okei. Realiai čia yra iškarpa, kur aš paaiškinu, kaip reikia atsirinkti informaciją, kaip žinoti, ar šaltinis geras. Ir mes čia greitai pro viską prabėgam, bet tas atsakymas, kas už jų, nes visą laiką pirmas dalykas. Kaip tu gali pasitikėti reuteriais? Kaip tu gali pasitikėti faktų tikrintojais? Visą laiką tiek kyla, ypač konspiratorinio mąstymo žmonėm, labiau ypač tiem antivakseriam visą laiką. Tai jame ir tie atsakymai yra tam video realiai. O tame medijas bias gali rasti. Gali jo nenaudoti, gali kitą naudoti. Ta pačią informaciją rasi, bet iš esmės jie visi yra gan patikimi, nes jų tikslas yra būti patikimiems. Nes kai tu turi, pavyzdžiui, 5 žmonės, kurie yra tie faktų tikrintojai, arba ne faktų tikrintojai, imkime tie, kur vertina svetainės. Ir tu turi 5 žmonės, kurie tą daro. Tai aišku bus organizacijos, kuriuose daug žmonių iš skirtingų pasaulio vietų, whatever. Bet vieni kitiems jie techniškai yra konkurentai. Gal ne ta prasme, kad užsidirbsiu daugiau pinigų, jeigu tavęs naudos, bet realiai ir ta prasme turbūt šiek tiek. Bet esmė, kad jeigu kažkas susimauna, labai greit pataisys, nes taip jų profilis pakyla. Kad mes tiksliai sakėm, jie netiksliai sakė. Tai tas toks balansas ir yra labai vertingas, kai tu nori atrasti, kurie yra patikimi, kurie ne. Anyway. So instead, everyone is just going to go without power and freeze to death. Wonderful. I've included a link to an article in the description below from The Critic, which goes into this in more detail if you do want to dive deeper into this absolute shit show. The Brits in more detail if you link to an article in the description. Kas čia Critic? Man atrodo, šitas turi būti geras. Atrodo šitas sugirdėjęs ar nesugirdėjęs? Without power and freeze to death. Wonderful. I've included The Critic. Ar jisai bus iš viso čia turbūt? Jo nėra patikrinę. The Critic is a monthly British political and cultural magazine.
Bet aš negaliu patikrinti jo, I guess. Čia žinai, kad jie bias dar nereiškia automatiškai, kad ir būtent tas straipsnis bus bias ar incorrect, negalima iškart dismissint. Aš galiu visą naujienų šaltinį dėl to dismissint. Naujienų šaltinių yra 1000. Ir jeigu tu pasakomis istoriją, parodai screenshotą būtent vieno, kuris yra shit naujienų šaltinis, kuris yra šališkas ir kuris yra faktiškai neteisingas, tu nepulsi atsirinkinėti. Blet, gal ta istorija buvo gerai parašyta. Ne, tu sakysi, šitas naujienų šaltinis yra shit. Jeigu tai yra naujiena, ją turėjo reportinti daugiau žiniasklaidos, daug labiau patikimos. Tai tu galėjai parodyti tą labiau patikimą informaciją. Bet tu neparodai labiau patikimas informacijos. Tai reiškia, yra vienas iš dviejų dalykų. Arba tu radai vienintelį straipsnį, tik ten parašytą, reiškia, daugiau niekas kitas nekalbėjo, tik tam nepatikimam saite, arba tu nemoki atsirinkti informacijos. Abu iš šitų mane verstų nelabai tikėti, ką, tu sakai, šiuo atveju, ką Lauren sako. Tai tipo, jo, tai nereiškia, kad būtent tas straipsnis yra blogas, bet aš tikrai galiu visą naujienų šaltinį pasakyti, ne, man tokio naujienų šaltinių nereikia. Ir žiūrėti daug geresnius naujienų šaltinius. Nes yra pilna tiesiog gerų naujienų šaltinių. Ir tame yra esmė. Kol tu, ką sakai, yra teisybė, bet aš nežadu dabar fact-checkinti kiekvieno straipsnio, kurį, Lauren Severn palinkino savo video ar panašiai. Aš pažiūrėjau, kai jim palinkino tragišką šaltinį, kas yra gan tragiškas šaltinis. And that's it. Ir tik vienas iš tų dviejų scenarių turbūt yra galimas. Ir, arba jinai labai, tik vienas iš jų realiai galimas. Nes įeitų į tą antrą, jeigu jinai labai tingėtų ar kažką ar pirmą random radusi. Bet tai yra, tada netikrina šaltinių. Ir iš karto, aš nepasitikėčiau tokiu žmogumu apie nieką. Galima paklausyti, bet viską reikia priimti ir suvokti, kad ši informacija jau ateina iš Lauren, jinai labai šališkai, jinai nežino, kaip net informacijos atsirinkti, tai jos ir išvados ir faktai, kuriuos jin pateikė, jau clearly gali būti visiškai neteisingi. And that's the point. Anyway, žiūrim toliau. Included a link to an article in the description below from The Critic, which goes into this in more detail if you do want to dive deeper into this absolute shit show. The Brits really are the worst example. Mes visi iš tą patį video žiūrim, kodėl aš dabar turiu tau aiškinti, apie ką aš tik šnekėjau ir ką mes tik žiūrėjom, ar dabar man reikia tau atsisukti, parodyti, aš nelabai suprantu, kas čia vyksta dabar tarp mūsų. Mes visi kartu žiūrėjom šitą, ar kas atsitiko? But everyone else is not far behind. America was Ar energy pakartot po 3 independent kartus, under man čia reikės Orange dabar viską, Man, what but the as fuck is soon as happening? Brandon took office, he shut down a major oil supplying pipeline and looked to get rid of coal production, which for someone who presents himself as being Scranton Joe, it doesn't exactly seem on brand, in my opinion. I've got to call out Germany specifically as well. Nuclear energy is the real clean green solution that climate activists should be jumping on, right? It's totally carbon neutral, safe, and can actually support the Jo, bet tai, aš todėl sakau, tu negali tikėtis, kad tada, I guess aš tą darau, kad, stabdysim kas minutę dabar viską, kad tau viską paaiškint antrą kartą, ką tu praleidai prieš minutę. Tai nes, tokie klausimai, kur literally tik ką matėm ir ką, tai taip, aš negaliu to daryti. Our demands of major countries, but no. Germany instead decided that they're just going to phase out nuclear entirely because it's icky. It makes people feel not good. Pagaliau priėjom prie tikros priežasties, tai fucking nuclear power, ką aš ir sakau. Aš nekenčiu to, kad ir pas mus šitą išraišką, goddammit, Lauren. Bet aš nekenčiu to, kad mes dabar jau, jeigu viskas gerai ir būtumėm pastatę, mes dabar jau būtumėm turėję atominę elektrinę. Ir mes dabar tiesiog plotumėm rankom. Ir jeigu ne tie jobani hipiai, kaip Lauren pasakė, ir ta žalias judėjimas, ir ta kažkokia miskoncepcija, kad nuclear power yra nešvari ir pavojinga ir panašiai, mes dabar neturėtume problemų. Turbūt daug daugiau to atominių būtų visoje Europoje ir viskas būtų zaibys, bet visi bijojo. Žmonės paprastai bijojo, pasirašinėjo prieš ir neturim ir dabar mokam po 100 plus eurų už elektrą. Zaibis. I don't like it. I don't know why, but I don't like it.
This is what the green energy revolution is. We're not building back better in any way. We're not following the science. We're culling our entire energy production, and we're literally going to die instead. I could go on a whole rant right now about how efficient nuclear power is, how the waste storage is absolutely nowhere near as big as a problem as hippies make it out to be, and how, no, we are not going to have another Chernobyl because that was literally caused by a communist government pretending that no problems existed in the reactor. But then, if we went into that, this video would be hours and hours long. And also, I'd have to do a ton of research. But you don't even need to argue any of this. All you need to know is that it doesn't cause climate change, according to all the models of the greenies, and yet they don't want it anyway. If climate change is going to kill us all, why would you not take the most obvious option that won't send us back to the dark ages at the same time? Looking at this all, there are really only two options. They're either really, really stupid people or they're evil. There seems to be really good evidence for the first option. Do you really think... Žmonės bijojo ir statys atominės gana sudėtingą. Žmonės bijojo ir statyti atominės gana sudėtingą ir bet kokios rizikos dabar gali stipriai išaugti tolimoje ateityje, dėl to bijo statyti gal net labiau. Tai jo, tu tą ir parašai, žmonės nežino, kaip tai veikia ir galvoja, kad tai yra nesaugu ir panašiai. Techniškai greičiau dabar pastatytų jaučiu. Čia labai priklausytų nuo detalių ir kontraktų ir panašiai, ir su kuo ten ir viską, bet 5-10 metų jo pastato jas ten tikrai. Bet aš sakau investuotojai, bet tu nesakai, kad investuotojai, bet tu sakai, žmonės bijojo. Prie ko čia investuotojai? Nieko nepaminėjai apie investuotojus, o aš kalbėjau būtent apie žmonės, nes jie referendumuose balsavo, nes jie bijojo, prie ko čia investuotojai. Bet kai tas buvo jau planas paruoštas ir viską Lietuva jau būtų turėję ten jau tą atominę, jeigu būtų viskas gerai. Žmonės referendume prabalsavo, kad nenori, čia ne investitoriai, ne niekas, žmonės. Ir žmonės nesupranta, ant kiek tai yra saugu, net tik dabar propaganda ta, kur veikia iš Ukrainos karo. Apšaudė atominę, okei. Ir it's fine. Tu ten praškai neįmanoma, ten kažką padaryti, kad pavojus kiltų. Bet naujienose pateikiama, kad čia baisu ir vos ne bet kurią akimirką rusas paleis kulką ir sprogs ir antras Černobylis, žinai, bus. Jo, ne veltui to ir bijos, kai šitaip gąsdina ir žmonės informacijos trūksta ir niekas nesupranta, kaip jos veikia, ypač tos naujos kartos, kokios jos saugios ir kiek tai yra, kitas dalykas, negu kad Černobylis buvo, bet that's the point. Trečią kartą tik benefitus atominės gauna, pirmą sumoka, antrą pastato. Čia ne short term projektas. Obviously. Kiek mūsų būtų statėte japonų, aš pamiršau, bet ten mažiau negu 15 metų, tikrai ten buvo preliminariai daug greičiau, kad jau būtų pastatyta. Anyway. That any of these people Kitur dabar skaičiu, atrodo, apie 5 metai ir pastato jas. Who are the cogs in the machine of state have any idea what they're doing. Then again, it really could be the evil option. I mean, you'll own nothing and you'll be happy. That's what the WEF tell us. You'll eat the bugs to save the planet. You'll rent the pod to save the planet. Hell, you'll even eat the old wind turbines to save the planet now. No, I'm not joking. Their whole agenda has been laid out on the table pretty clear. It's obvious the direction they want to go. Climate change is the perfect excuse. Aš faktorijos žaidžiau karjerai, aš atominę elektrinę per maždaug nežinau, per 5 minutės pastačiau, taip kad nekledė gerai. For any government policy they want. Climate lockdowns are on the way, it seems. Stay indoors so you don't kill granny by driving your car. Everything is easier to push down your throats if you stick a green label on it. But hang on, if Russia and China are growing superpowers and they're just using whatever energy they want that they can use, and they're a real threat to current Western regimes, can we really explain all of these governments throwing away their control of energy purely because they're crazy dictators who want to hurt their citizens? I think that's a bit far even for me.
But there is one solution here. I'm going to take the radical centrist option. Yes, I'm going to pull a Lauren. It's simple. They're not stupid and they're not evil. They're both stupid and evil. And that is a worrying combination. So to you all for this winter, season's greetings and good luck. Stay safe and stay warm if you can afford it. I will see you next time.